Labą dieną visiems. Išvažinėjom iš Dzūkijos sostinės ir iš karto pasakau, kad važiuojam į Belgiją. Seniai ten lankėmės mes su jumis. Šiandien pirma kalendorinė vasaros diena. Pas mus 31 kol kas rodo. 3 valandos dienos. 31 šilumos. Kavilta.lt. Poilsio ir miego ekspertai. Individualūs užsakymai jūsų darbinių auto ir namų miegamiesiems. Esate kamuojamas nugaros skausmo? Ne bėda. Gaminiai padengti kokybiško kokoso pluoštu, neleis jaustis nepatogiai ir glundančiai bei švelniai prisitaikys prie jūsų kūno formų. Čiužiniai, antčiužiniai, antklodės ir pagalvės, vaikiški čiužiniai ir čiužinių apsaugos, viskas vienoje vietoje ir viskas jums patogiu būdu internetu. Geras kokybės ir kainos santykis. Nebejok, išsirink ir miegok ramiai. Kavilta.lt. Ten matau vienas mikriukas pastabdytas jau. Reikia pasiruošti ir man. Jie dabar su šito vairuotojo dokumentai susijėmė, tai nespėjo manęs pastabdyti. Lietuvis. Kodėl pasikeitė personažai, norintys važiuoti prie jūros? Žinokit, pavargau, kuo daugiau dėl jų stengiasi, tuo jie tą daugiau įsivaizina, įsidirbinėja ar kaip. Tai vienam per toli jūra, kitas jau darbais apsivertęs. Trečias ten iš visų galvojo kažkokias nesąmonės. Trečias asmuo yra tas, kad tiktokeriai labai gerai žino. Ten irgi pasirodė pradžioje tikrai, buvo gailestis toks, bet paskui žmogus pasirodė visų savo gražumu. Taip, kad aš per daug čia nekomentuosiu. Žinot, yra kaip yra, aš nemėgėjęs ten tų žmonių kritikuoti nieko, tiesiog aš pasiūliau, norėjau padaryti gero, netiko, viso gero. Ir viskas. Jūsų paaukoti pinigai bus skirti labai kilniam tikslui. Neišėjo, ką bedariau, kaip begalvojau, kaip bestrategavau, neišėjo juos nuvežti prie jūros. Bet jūsų pinigėliai, kuriuos jūs paaukojote, tikrai bus skirti labai kilniam tikslui. Viską sužinosite, tik truputį kantrybės. Oho, dundulis! Čia ir žaibai geri deda. Hello. What's inside? Satellite. Satellite? Yeah, to Belgium. That's okay. Okay. Weiter. Okay, Bye. thanks, bye. Kas nutikę? Pareigūnė kažko ieško, griovy. Butelius renka. Čia įsuksim į pirmuką dabar. Ant Kiolno vėl. Mačiau ženklai stovi, kad plus 20 minučių prisideda kelionės dėl kamščių. Jo, Vokietija tokia šalis, kad aš dienos metu Vokietiją, kai pravažiuoju, visą pilnai. Tai pasijaučiu tarytum būčiau pravažiavęs pusę kontinento. Tai šiandien dar sekmadienis, nėra fūrų. O kai fūros būna, tai čia... Kaip jums tas tiltas? Man tai visai nieko. Aukštas, įdomu koks aukštis. Reino upės tiltas.
Tos bažnyčios tai kaip vienuolynai kažkokie. Daugiausiai į Renault Master baką esu pripylęs 107 litrus. Galvojau, tualetą veža. O čia panašu labai. Taigi, ponai ir ponios, sveiki atvykę į Belgiją. Tiesą sakant, pasakysiu, kad net esu patenkintas, kaip atvažiuoju į tokią šalį kaip Belgija, Prancūzija. Jeigu taip atvirai, Vokietijoje, Olandijoje, Lenkijoje jau yra pabodę važinėtais pačiais keliais, važiuoji tik tai iš to reikalo, kad reikia, kad tai yra darbas ir važiuoji. O štai va Belgijoje, lankomės rečiau, bet smagu atvažiuoti į tą šalį, kurioje retai tenka apsilankyti. Gerai, iki Final Destination mum 65 kilometrai. Čia nuokalnė gera. Čia tiltukas irgi vertas dėmesio. Čia geležinkelė. Iš tikrųjų, tai mes čia esam buvę. Mes čia tik tai naktį esam atvažiavę. Gražu. Labai gražu. Džiaugiuosi, kad jūs atsivežiau dieną. Va, tas kanalas. Na, tam priekį remontai vyksta, tai čia tarp tų kėglių visi kaip slalomo trasoj. Tik varinėja. Ten matai, policajai reguliuoja eismą. Nes ten priekį labai daug švyturėlių. Ar čia įdomu dėl remontų, ar čia kas atsitikė? Vien policija. Čia dabar įkalnė gera bus, kiek atsimenu. Beveik jau ir atvykome. Rytoj ryte įsikrausim. Jo, čia pamenu gaisrinės dar, jo, gaisrinės. Atmintis nepaveda dar. Labas rytelis. Miškų glūdumoj tokioje, ne? Važiuojam į Olandiją krautis krovinuko. Kabinoje sėdėdamas daug kur nepapulsi. Ką nufilmuoji važiuodamas, tą nufilmuoji. Retas atvejis, kad kažkur atvažiavus mieste galėtum pasivaikščioti ir pafilmuoti. Aš tokias progas išnaudoju, jeigu turiu, bet tai nėra dažnas atvejis. Labai užterštas vanduo šitam kanale. Va, pažiūrėkit, koks čia grožis.
A kiek jachtų? O kokį dėdė saugo tiltą. Monumentiniai. Irgi graži architektūra. Visur uždarinėti keliai, visur remontai. Aš dar taip nemačiau, kad remontai tokie būtų. Per visą miestą. Gražuoliuką, tiltuką. O čia jo remontų reikia, nes keliai pamušinėti gražiai. Tai ką, paliekam Belgiją? Paliekam ir atvykstam į Niderlandus. Sveiki atvykę į Olandiją. Yeah, and then you go to the... Okay, my thanks. Tai va, čia papultai, čia problemos. Nu, kokios problemos? Daug vaikščiojimo, klausinėjimo, sargai ateina, matot, skambina, atidarinėja vartus, visur viskas uždaryta, nu vienu žodžiu. Net 40 km per valandą čia greitis leidžiamas. Kamerų pribuktuota, tai čia žiauriai. Reikia stabtel gal turgelį, nusipirkti šortus kokius prie tos bažnytėlės. Kad čia vien moteriški. Moterų turgus. Turgelis. Na, šito šeiminėlės negaliu nenufilmuot. Fainulkos. Čia A12 važiuojant link Lenkijos, link Šviecko. 40 km iki Lenkijos.
Oho, kiek ten jų prisėdė. Oho. Vakarieniauja. Nuo pasienio eilutė, tai va čia net prie Šviecko, prie degalinių beveik. Gerai, kad mes namo jau važiuojam. O čia Nirvana. Švaru. Porą mašinų. Nešuosi kaip Čečenijos vilkas. Štai taip reikia važinėti per Grajevą. Furistas per dvigubas ištisinės miesto ribose. Maladėc. Pažiūrėsim, kas čia su juo toliau bus. Aš tai nelinkiu, aišku, per dvigubas ištisinės. Pažiūrėsim toliau, kaip jisai mane lenks per kaimelius. Žiūrėkit. Aš važiuoju 60. O čia tai duoda. Kaip jums patinka? Jis girtas, aš galvoju. Aš galvoju, kad jis girtas. Trezvas taip nevažiuotų niekas. Jisai skersas eina. Jis nesveikas, kas jam yra, blemba. Nu, aš aišku tikrai, kad nespausiu, jo nesivysiu. Savo teisėm nerizikuosiu, tikrai. Tai aš prisižiūrau tokių, tik tai, kad nefilmuoju. Įdomu, kur jisai važiuoja. Būtų įdomu pažiūrėti, kaip per Augustovą jis važiuos. Jeigu jis važiuos. Mums iki Augustovo 5 kilometrai. Gaila, kad nusuko. Ten dabar tais kaimeliais eis. Visų lėkimai pasibaigia kaip... Va tie dėdės važiuoja priekį. Ramu. Gazai nuimti. Esam Vilniui, jeigu kas net pažinot. Vienu žodžiu, bandom bėgti iš čia. Tai neduok Dieve, dabar pastatysi tu čia man. Bet tai negali išrinkti geresnio adreso. O ten, kur neįmanoma, vienu žodžiu. Vienu žodžiu, jau
Jau atslūgo viskas. Judam namučių. Paliekam sostinę, paliekam sostinę! Judam, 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 judam! Labą dieną. Nesuprasi, tai lietus kala, tai saulė šviečia. Ką, atėjo laikas atsisveikinti, kaip tai bebūtų graudu ar liūdna, bet vienu reisiuku dar mažiau mano karjeroj. Noriu padėkoti štai šiems poilsio ir miego ekspertams, kad jie pasirūpino mano va tokiu poilsiu, va tokiu miegu. Tikrai, žinokit, ten, kaip sako, žinot, reklamuoji kažkokios įmonės produktą, tai sako ten, ten svarbu pinigus padaryti ir viskas. Ne, nėra. Čia tiesiog žmonės žino, ką daro, aš galiu pasakyti. Tai, ką aš jums sakiau ir anksčiau, ir dabar galiu pakartot, kad tai tikrai yra kokybiški gaminiai, švelnių medžiagų, nepabandęs nesužinosi. Taip, kad užeikite į tą nuorodą, kuri yra prisekta po video, kavilta.lt, paspauskite ant jos ir jūs būsite perkelti tiesiai į jų puslapį ir ten galėsite pasidairyti. Beje, jie taip pat gamina ir individualius užsakymus jūsų darbinių auto, taip pat ir namų miegamiesiems. Taip, kad galimybės neribotos. Skambinkit, teiraukitės ir miegokite taip kaip aš. Jūsų paaukoti pinigai bus skirti labai kilniam tikslui. Neišėjo, ką bedariau, kaip begalvojau, kaip bestrategavau, neišėjo juos nuvežti prie jūros. Aš tiesiog netelpu savo darbuose. Atrodo, tiek visko, žinot, tik prisigalvoji ir į reisą išvažiuoji. Tik kažką suplanuoji ir vėl išvažiuoji. Nežinau, darbas irgi yra labai rimta, labai aktualu. Norisi ir ten spėt, žinot, bet, aš manau, pirmin atgal kanalo reikalus mes palaipsniui pavysim, sudėliosim viską į vietas ir bus viskas savo vietose. O dabar ką? Būkite kupini laimės, meilės, džiaugsmo. Didelis ačiū tiktokeriam, kad atėjo pas mane į kanalą. Tikrai pasijautė. Ačiū už peržiūras, ačiū už dedamus patiktukus. Jūs nuostabūs. Ir visi likusieji pirmin atgal kanalo žiūrovai superiniai. Viskas savo laiku. Duokite man truputį irgi laiko. Viskas ateis savo, kaip sakant, step by step. Viskas bus gerai. Ačiū, kad esate. Dabar labai atsargus būkit miškuose. Sakė, rujoja Čečenijos vilkai. Būkit atsargus. Įspėjimas. Iki.